COVID-19 skiepui panevėžiečiai jau registruojasi ne tik vakcinavimo centre. Į pagalbą skiepijant gyventojus įsijungia ir viena iš vaistinių. Kviečiama skiepytis jau ir apoteka vaistinėje, kuri randasi prekybos centre Rio priešais Rimi vaistinė. Gyventojai gali registruotis skiepams naudojantis tą pačią sistemą, tik reikėtų atkreipti registruojantis, kuri yra vieta, nurodytas adresas ir kad tai yra apoteka vaistinė, ne prekybos centre Rio. Šiai dienai kol kas jie bandosi ir vertinasi savo pajėgumus, kol kas neplanuoja didelių kiekių, todėl šiai dienai kol kas yra AstraZeneca vakcina, yra perduota apoteka vaistiniai, toliau žiūrėsime pagal jos pajėgumus, galimybės, kiek jinai gali suskiepyti, spręsime klausimą ir dėl kitų vakcinų perdavimo. Savivaldybė laukia ir kitų įstaigų galinčių skiepyti gyventojus iniciatyvų. Jolab, kad kai kurie miestai atvežus didesnius vakcinų kiekius, gyventojus pradėjo kviesti antrą dozę skiepytis anksčiau. Esant situacijai, kai žmonėms susiklosto aplinkybės, kad jie negali pasiskiepyti paskirtų laiku, tai yra išvyksta ar kažkokios kitos aplinkybės lemia, tai galima tai daryti, reikėtų skambinti į vakcinavimo centrą arba bandyti elektroniniu būdu pasikeisti vakcinavimo datą. Tačiau vis dėlto tai skatintume ir kol kas šiai dienai neraginame žmonių keisti vakcinavimo grafiką. Savivaldybės gydytojas kviečia dar nesusiplanavusius skiepijimo gyventojus aktyviai registruotis. Tik dar labiau sumažinus sergamumą šalyje bus galima atšaukti likusius suvaržymus.